Sveiki, darbo eteryje pradeda nauja diena ir aš Tadas Ignatavičius. Nors šiandien ir ne penktadienis, bet nemaža dalis Lietuvos žmonių rugsėjo 13-osios laukė su nerimu ar net su baimėmis. Nebejojama, kad šiandien įsigaliosiantis griežtesni reikalavimai dėl galimybių paso sukels nemažai sumaišties. Ir sukels nepatogumų ne tik neturintiems galimybių paso, nepasiskiepijusiems, bet ir visiems kitiems likusiems šalies gyventojams, kuriems tikriausiai reikės pastovėti nemažai ilgose eilėse. Kita vertus, nežinia, ar galimybių pasas sustabdys viruso plitimą. Štai šiandien vyriausioji šalies epidemiologė Loreta Ašoklienė tuo suabejojo, sakydama, kad galimybių pasas dar nėra išsigelbėjimas ir tai padėtų tik tai skiepimasis. Kritikos šiandien pastaruoju metu apskritai pažėrė ir buvęs sveikatos reikalų ministras Aurelijus Veryga. Valstietis įsitikinęs, kad su vakcinacija buvo gerokai pavėluota ir galimybių pasas ne pats geriausias sprendimas. Ir tą liūdija statistika oficialiai per praėjusią parą, nors tai buvo ir savaitgalis, nustatyti 480 nauji koronaviruso atvejai, mirė 19 žmonių, ligoninėse gydomi 847 COVID-19 pacientai, iš jų 86 reanimacijoje. Apie tai, kokia padėtis šiuo metu didžiausioje šalies ligoninėje Vilniaus universiteto Santaros klinikose, spaudos konferencija iš jos, kurioje kalba Vilniaus universiteto Santaros klinikų direktorė valdymui, Jolita Jakutienė. Paklausykime. Norėčiau informuoti, kad Santaros klinikose ir Vilniaus regione situacija yra stabili, tačiau neleidžianti mums atsipalaiduoti. Praeitos savaitės pabaigoje mes atidarėme nemažai papildomų covidinių lovų, tai yra Vilniaus miesto klinikinė ligoninė atsidarė 20 lovų papildomų, Alytaus ligoninė 10 lovų. Nuo šiandien atsidaro ir pradeda teikti vėl covidinės paslaugas Druskininkų ligoninė. Taigi, aktyvaus gydymo tai yra pakankamai rami situacija, tačiau didžiausia nerima mums kelia reanimacijos lovas. Šiuo metu Santaros klinikos yra užimta 90% visų reanimacinių lovų. Ir mes jau svarstome įvairius sprendimus, kaip šią situaciją spręsti. Sprendimus priimsime rytoj, tardamiesi su savo padalinių vadovais, darbuotojais. Taigi, šita situacija tai yra reanimacinių lovų, jinai yra aktuali ir šiandien. Kokia yra situacija, kiek tose reanimacijos lovose guli neskiepytų žmonių? Ten maždaug yra apie 10% tik tai paskiepytų arba dalinai paskiepytų. Kiti yra neskiepyti pacientai. Šiuo metu Santaros klinikos yra 18 pacientų reanimacijoje gulinčių ir toks kiekis. Kiek apskritai Santaros yra skyrusios covidiniam pacientam lovų ir iš tų lovų kiek sudaro reanimacijos? Šiuo metu Santaros klinikos yra skyrę 48 lovas aktyvaus gydymo, 6 lovas vaikų covid ligos gydymui ir 20 lovų reanimacinių. Nuo šio ketvirtadienio planuojame uždaryti antrą infekcinių ligų skyrių su jame esančių 12 lovų, kurias visas dedikuosime covidiniam pacientam. Taigi turėsime viso 60 aktyvaus gydymo ir 20 reanimacinių. Kur tie žmonės keliaus, kurie turi kitų ligų? Yra numatytos ligoninės, mes pastoviai susitikinėjam, derinam. Infekciniam ligom sergantis galės vykti į Marcinkevičiaus ligonę, tam tikrą patologiją, pavyzdžiui, erkinį encefalitą, priims mūsų neurologijos skyrius. Taigi tai yra numatyta. Ar atraminėse ligoninėse taip pat pagrindinė problema yra reanimacijos lovos, ar jie kol kas situacijos? Kadangi sunkiausi pacientai gydomi Santaros klinikose, didžiausia dalį visų gydomų regione pacientų ir sudaro reanimacinės lovos Santaros klinikose.
turi reanimacinių lovų ir Alytaus ligoninė, ir Vilniaus miesto klinikinė, tačiau tai yra mažesni skaičiai. Didžioji dauguma sunkiausių pacientų gydomi santaros klinikos. Šiaulių ligoninė pranešė stabdantį planines operacijas, kaip na, santariškėse, kaip žinote, su šia problema. Kol kas to nereikia daryti, ar jau planuojama? Kol kas planinės operacijos nestabdomas, tačiau, kaip minėjau, mes turėsime spręsti, jeigu bus poreikis didinti reanimacinių lovų skaičių. Nes mes, kaip žinome, po planinių didelės apimties operacijų gali tekti pacientui keliauti į reanimacijos skyrių, taigi mes turėsime spręsti tą klausimą. Kaip nuo šiandien lankymas ligoninėse reikia galimybių pasų, nereikia? Lankymas yra patvirtintas įstaigoje nustatyta tvarka ir lankymas pacientų ir iki šiol to reikėjo. Niekas nesikeičia kol kas. Pacientam paslaugos teikiamos visiems, neatsižvelgiant ir ar turi jis ar neturi galimybių pasą. Kiek manau pacientų būtų santaros klinikas, jauniausiai yra 20-30 metų? Yra įvairaus amžiaus pacientų ir 20 metų šiuo metu neturime, virš 30 metų keletą yra. Reanimacija, yra kažkoks amžius? Reanimacija vyresni yra pacientai, tačiau yra ir 50 metų ir turim mirusi kelių savaičių čia bėgyje 46 metų pacientą. Taip, yra ir jaunesni. Per savaitę kiek mirusių turi? Neatsakysiu dabar. O kodėl patenka jauni asmenys į reanimaciją? Ar jie turi sunkių gretutinių ligų, ar tiesiog dėl to atmino, kad tapo įgą jauni? Yra įvairių situacijų. Dalis jų, keletą turėjom jaunų nepasiskiepijusių pacientų, būtent jie jaunesnio amžiaus ir buvo. Ir žinoma, ir jaunesni pacientai turi daug, gali turėti gretutinių ligų, kurie komplikuoja ligos eigą. Kad dabar dominuoja delta, ar lyginant su COVID-o pradžia ir patenkančius pacientus ligoninėje, dabar delta atmaina sergantys, ar kažkaip skiriasi jų sunkumas, būklė, simptomai, ar iš esmės net jų patenka į ligoninę, visada yra tas. Mes ir pirmos bangos, ir antros, ir dabar pas mus visada guli sunkiausios būklės pacientai. Nes lengvos ir vidutinės būklės pacientų niekada negulėjo santaros klinikose. Taigi ta situacija yra panaši. Jis nesiskiria šitą prasme. Praėjusią savaitę nuskambėjo tokie teiginiai, kad jau geriau žmonėms leisti nesiskiepyti, jeigu tavo jie nori tavo jie sergi ir miršta. Bet matom, ligoninės pildosi gydytojams dėl tokių žmonių, dėja krūvis. Ką tokiems žmonėms pasakytumėte, kodėl vis tiek reikėtų pasiskiepyti ir kodėl neturėtų būti pačių pasirinkimas ar sirgti? Pirmiausia, aš norėčiau, kad tie žmonės suprastų, kad jie nepadeda gauti paslaugų, medicinių paslaugų kitiems žmonėms, kuriems jos gyvybiškai būtinos. Netgi tos pačios planinės operacijos, jeigu žmogui reikia, tai jam reikia šitų. Taigi, jeigu mes mažinam tų paslaugų, reiškia, jau dalis žmonių negauna jiems reikalingų paslaugų, tai pirmiausia dėl to reikėtų pasiskiepyti, kad nereiktų mažinti šitų lovų skaičiaus, nereiktų mažinti kitų planinių paslaugų skaičiaus, būtent tam, kad visi galėtų gauti pagalbą, ne tik covidiniai pacientai. Ir dar vienas iš tokių teiginių, labai dažnai dabar, kad aš esu sveikas jaunas, tiesiog stiprinsiu imunitetą, nieko man atsitiks, bet kaip sakot, gulasi jauni žmonės ligoninėse. Deja, delta atmaina nieko bendro su sportu, sportuojančiais asmenimis nieko neturi bendro. Ji lygiai taip pat gali pakirsti ir šituos žmonės, kurie ir sportuoja, ir imunitetą turi. Taigi, tai gali susirgti bet kuris žmogus. O kaip dėl medikų sergamumo? Ar jis netarkim dabar yra gana menkas, lyginant su tuo, ką turėjo pačioje pradžioje, savizoliacijoje, kiek yra? Taip, pastarosiomis savaitėmis ir praeitą savaitę turime po keletą medikų, kuriam yra diagnozuojama infekcija koronavirusinė, bet mes jos nevadintume liga, kadangi tie mūsų medikai yra tikrai pasiskiepiję. Kaip žinome, imunitetas silpsta su laiku,
Taigi dauguma mūsų medikai jau yra pasiskiepę daugiau negu 8 mėnesiai. Mes turim po pavienius atvejus. 2-3 koronavirusinės infekcijos nustatymo atvejus per savaitę. Sunkių lygų jų tarpe nebuvo ne vienam. O tai žmonės, kurie guli dabar skyriuje, buvo nepasiskiepę, ar jų nuomonė keičiasi, ar kalba daugiau, kad vis dėlto... Tikrai taip. Tikrai taip. Dalis iš jų ir gailisi, kad to nepadarė. Pagaliau palatos kaimynus kitą kartą mato. Tikrai taip. Ne vienas gulintis stacionare neliko taip, kad jis pasielgė teisingai, kad nesiskiepė. Visų nuomonė pasikeitė. Deja, palaiko. Dar dėl galimybių pasų mes paklausim pradžioje, nes priėm, tai ar kas nors šiandien keičiasi, kas į ligonį galės patekti, ar tik tai pacientai, ar ir lankytojai? Niekas nesikeičia, aš tiesiog pasikartoju, kadangi jau atsakiau, galiojanti lankymo tvarka išlieka, jinai yra ta pati, jinai skelbiama mūsų internetinėme puslapyje, o pacientams galimybių pasų nereikia, kadangi pacientai visi privalo gauti medicinę pagalbą. Tai pasų reikės nebent tik tai lankytojams. Lankytojai turi turėti leidimą ir kaip jis išduodamas, mes turime pasitvirtinę tvarką. Kokiom procedūrom reikia? Ar čia tik tai konsultacijos, ar ir operacijoms, kokioms paslaugoms? Visoms medicininėms paslaugoms galimybių paso nereikia. Taip yra nurodyta, kaip minėjau, kada reikia PCR testo, kitų dalykų. Tai yra visa tvarka, kurią mes skelbiame viešai. Kaip pas jūs bus užtikrinimas tas galimybių paso tikrinimas? Ar čia jūs papildomai darbuotojus samdėtės? Kaip ta tvarka bus vykdoma? Kadangi ta tvarka jau vykdoma senokai, yra ir tie leidimai galiojantys senokai, yra apsaugos postai, kur yra įvertinami žmonės, yra aparatai jiems skirti ir jie įvertinami. Štai tokia situacija vienoje didžiausių šalies gydymo įstaigų, ir kaip girdėjome, Santaros klinikose lovų užimtumas pasiekė jau 90% ir situacija deja blogėja. Ar galimybių pasas mus išgelbės nuo griežtesnių karantino ribojimų, kokius matėm praėjusią žiemą, ar vis dėlto ne, ir ar turėsim galimybę juo naudotis tuo galimybių pasu ilgiau, netrukus po reklamos likite su Lietuvos Ryto televizija. Sveiki sugrįžę, tęsiame naują dieną ir kaip girdėjote iš spaudos konferencijos Santaros klinikose, laisvų vietų, ypač operacinėse, sparčiai mažėja, situacija gana prastėja. Nežinau, ar tai yra jau dramatiška padėtis ar ne, bet labai vilčių nesuteikinti daug. Tiesa, be galimybių paso, kaip minėjo direktoriaus pavaduotoja Ilita Jakutienė, ligoniai gali patekti į gydymo įstaigas, nors anksčiau tokių irgi buvo svarstymų, kad nepasiskiepijusiems gali būti teikiama tik būtinoji skubioji pagalba. Taip pat buvo kalbama ir planuojama daryti, kad nepasiskiepijusi negalėtų pretenduoti į nedarbingumo išmokas. Buvo ir daugiau įvairiausių siūlymų, pavyzdžiui, reikalauti galimybių paso viešajame transporte, kai kurių siūlymų ir ribojimų buvo atsisakyta. Kai kurie atsirado nauji, iš tiesų pakankamai daug ir sparčiai keitėsi situacija apie tai, kaip buvo ruošiamasi naujai tvarkai, naujiems pokyčiams, kurie įsigaliojo šiandien. Kalbame su Lietuvos verslo konfederacijos prezidentu Andriumi Ramanovskiu. Sveiki. Sveiki, gyvė. Tai kaip ir minėjau, kai kurių ribojimų atsisakyta, kurie buvo svarstyti anksčiau, kai kurių ne. Kaip jūs vertinat situaciją, ar buvo pakankamai komunikuojama, ar buvo pakankamai viskas aišku verslui žmonėms, kokie tie pokyčiai nuo šiandien prasideda, ar viskas aišku, nes ir šiandien, kaip suprantu, prieš laidą jūs tai sužinojote, kad lauko kavinėse vis dėlto bus galima į lauko kavinės ateiti ir be galimybių paso, taip? Na, jeigu kalbant apie komunikaciją, viena vertus yra geroji pusė šitos istorijos tai, kad mes pakankamai anksti pradėjom kalbėti, ta prasme, vyriausybė, verslas, visuomenė apie galimybių pasų įvedimą kaip ribojimo priemonės ir iš tikrųjų laiko buvo galimybė pasiruošti. Kita yra istorija, tai yra ta pati, ką jūs ką tik minėjote dėl lauko kavinių, kad pastaruoju metu, pastarosiomis dienomis buvo keičiami tam tikri sprendimai, gal jie
logiški, bet jie, na, paskutinės minutės sprendimai. Ir štai mes prie laidą su jumis žiūrėjome, tai ar reikia lauko kavinėse galimybių pasų ar ne. Tai vienos ministerijos puslapį parašyta, kad privaloma, jo, tačiau buvo sveikatos apsaugos ministerijos komunikacija, kad vis dėlto buvo atskiras operacijų vadovų sprendimas, kad nereikia. Bet tai tokių pavyzdžių ir daugiau yra, kada, na, tikriausiai paskutinios minutės yra kažkokie tai sprendimai ir aš manau, kad jie aišku įneša sumaišties, nes šiuo atveju labai aiškiai, kad vienoje vietoje būtų pasakyta, štai aš atsidariau būtent sąrašą, kur nereikia galimybių paso, tai ten laukų kavinės nebuvo paminėtos, bet čia buvo ekonomikos ministerijos puslapyje. Toks šokinėjimas, ar kaip jūs sakot, blaškimas, jisai, ką jisai rodo, ką jisai reiškia, ar tai, na, tarkim, istorija su galimybių pasu, kad jį reikia turėti, norint važiuoti viešuoju transportu, po to buvo atsisakyta. Ar tai, na, kaip čia sakyti, ne iš blaško žmonių, ar jie neatsainiai pradės žiūrėti, kad galbūt galimybių paso čia ir nereikia. Kur, kokia čia politika yra? Aš manau, kad yra tokia rizika. Man pačiam teko būti Prancūzijoje ir ten reguliavimas jau senai, jau keletą mėnesių esantis tarsi reguliavimas, bet tai yra pakankamai aiškus ir reiškia pakankamai suprantama aišku, kur tai galioja, kur negalioja. Tikriausiai yra problema, kad vis tiek galimybių paso ribojimas, tai yra tam tikras karantininis ribojimas, yra politinė priemonė. Aš turiu minį, kad tai yra vis dėlto politinis sprendimas, bet kada tu bandai tai spręsti biurokratiškai, tada taip ir gaunasi, kad kažkas tai ateina ir pasako, kad reikia čia riboti, tada politiškai suvoki, kad viešojo transporto ribojimas, na, iš tikrųjų, tai yra ypatingai sudėtingas ir techniškai kaip tai yra įgyvenimo priemonė ir tada taip, jos yra atsisakoma. Turėtų būti, kad, na, sprendimų priėmėjai susėstų prie stalo, diskutuotų apie tai, galim užtikrinti kontrolę. Rolę patenkančių į viešąjį transportą su galimybių pasu ar negalim ir tik tuo met komunikuoti žmonėms, kad va štai taip yra planuojama, kad bereikalingai nekelto sumaišties, nes dabar paskelbiama, kad bus kažkokie pribojimai, paskui, kaip matom, atsitraukiama, netgi ir su lauko kavinėmis paskutinę minutę vis dėlto neturintis galimybių pasų. Aš pasakysiu, kad lauko kavinių klausimas čia yra 3-4 savaičių senumo klausimas, kada apie tai buvo diskutuojama ir kavinės ir restoranai tai kėlė tą klausimą. Aš sakyčiau, pavyzdys buvo geras su prekyba, kada buvo diskutuojama apie prekybą ir prekyboje pakankamai aiškios taisyklės buvo ir ačiū Dievui, kad jos nesikeitė ir visi pasiruošė būtent tokiom taisyklėm, kokios yra nustatytos. Tai yra tiek plotų reguliavimai, tiek kaukių reguliavimai, panašiai. Bet iki paskutinės minutės žmonės tarsi ir laukia, kad galbūt to reikalavimo bus atsisakyti. Ar apskritai netrodo, nesudaro įspūdis, kad tiesiog anksčiau paskelbta buvo, kaip jūs sakėte, pakankamai daug laiko, prieš daug laiko paskelbta buvo apie galimybių paso tam tikras teikiamas galimybės arba ribojimus, tam, kad žmonės tiesiog šiek tiek išsigastų ir daugiau skiepytųsi. O dabar, na, politika turėtų būti lyg ir keičiama, nes... Ne, sunku spręsti, bet tai parodo, kad iš tikrųjų aš sutinku su jumis, kad žmonės vis galvoja, kad gal dar čia tą 13 dieną pasikeis, pavyzdžiui, ir prekybos reguliavimas, tai parodo, kad tam tikras nenuoseklumas, reiškia, žmonės suvokia, kad bet kada gali sprendimai kažkaip tai pasikeis, kas yra labai blogai, nes jeigu nėra ir verslo užtikrintumo, kad būtent tokios taisyklės vienokios ar kitokios bus, tai tarsi tai įneša tam tikro chaoso. Kito vertus, na, reikia sutikti, kad niekas čia nėra, niekas nesidžiaugia to galimybių pasu, ar tai būtų vartotojai, ar tai verslas kaip po toksai, bet mes žinom, pagal dabartinius skaičius, tai mes turėtume būti pilnam karantinę. Tarsime, pagal dabartinę situaciją. Su praėjusiais metais, taip, mes turėtume dešimtimis dabar... kartų buvo mažiau atvejų, ar ne, ir mirčių. Na, kada jau ir buvo gruodžio mėno, tai mes jau beveik priartėjom prie gruodžio mėnesio ir tą peržingėm 500 atvejų ribą, kada būdavo kada jau ta taip vadinama raudonoji zona, tai aišku, šitos priemonės jos yra apskritai, jeigu Europos kontekste žiūrint, tai mes pakankamai čia laisvai gyvename. Tarsime, lyginant kaip kitose šalyse su mūsų skaičiais ir su mūsų ribojimais, tai mūsų ribojimai yra pakankamai liberalūs. Tai ar tas galimybių pasas nėra pavėluotas, kaip ir buvęs sveikatos apsaugos ministras valstiečių, sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga kalba, kad apskritai yra pavėluota situacija, šiek tiek yra šaukštai po pietų, galbūt reikėjo anksčiau tą daryti. Dabar jau, kai matom tokią epidemiologinę situaciją, gal jau reikėtų labiau saugotis ir tas išėjimas į prekybos centrus be kaukių. Tai epidemiologai jau už galbūt susijėmę yra.
Na, vėlgi, dėl tų kaukių man sunku diskutuoti, čia yra ekspertų turi būti vertinimas, vėlgi rekomendacijos išlieka, aš manau, ką šiandien aš bent girdėjau iš prekybininkų žmonės vis dėlto eina su kaukėmis, net ir ten, kur jų nereikia, tai reiškia, vis dėlto žmonės save saugo, kita vertus gerbiamas Veryga minėjo labiau apie vakcinacijos sempus ir apie kaip tie tikslai yra pasiekimi, tai čia tikriausiai turbūt... Sakė, kad ir galimybių pasas ne pats geriausias jų šiandien sprendimas. Tai, tokiam, tasme, tokiam nėra nei vieno žmogaus Lietuvoje, kuris pasakytų, kad galimybių pasas yra geriausias sprendimas. Bet tai yra iš blogiausių geriausias sprendimas, nes alternatyva yra tai, kad užsidarom. Prekyba arba maitinimas panašiai, kurie dabar dar gali dirbti, jie turėtų pilnai užsidaryti. Tai aš nežinau, ar tokia alternatyva mus džiugina. Galima sakyti apskritai, kad galimybių pasas mus atveria daugiau galimybių, ar vis dėlto jisai kaip tik kai kurias galimybės visiems užveria? Verslui absoliučiai atveria, nes verslas gali veikti. Ta prasme, ir čia tikriausiai esminis yra skirtumas ir niekas nenori, kad tas galimybių pasas galiotų na, neribotą laiką. Visi supranta ir tikriausiai mums yra labai svarbu, kad ir visuomenė gautų iš vyriausybės žinutę, o kada mes galėsime išeidinėti iš to galimybių paso būsenos, nes mes paprasčiausiai norime visi na, laisvai veikti, bet saugiai. Bet kaip jūs prognozuotumėt, kiek galios tas galimybių pasas? Na, man sudėtinga spręs, bet aš manau, kad tikriausiai kažkokie tai kiekybiniai tikslai turėtų būti pasiekti ir vienas iš tokių galėtų būti tų jautriausių arba senyvo amžiaus žmonių pasiskiepimo rodiklis, kuriai pasiekus mes gal galėtumėte išeiti iš to galimybių paso režimo, pavadinkime jį taip. Kokia situacija yra šiandien, kai jau įsigaliojo tas galimybių pasas ir su juo susiję ribojimai tam tikri, kokių jūs turite duomenų, kokia situacija yra prekybos centruose, tose didesniuose, kur reikia rodyti galimybių pasą, arba paslaugas įvairias teikiančiose įmonės, ar yra konfliktinių situacijų, nes šiandien jau pranešė, kad pavyzdžiui Kauno Akropolio prekybos centre neįleido ir kilo konfliktas Kondrato pravardė celofanas ir įvyko skandalas, tai ko gero, na, tai turi unikalią galimybę žmogus patekti į skandalus, bet kaip kitur yra? Na, iš tikrųjų sunku spręsti, nes tai yra dar tik tai pirmoji diena, ypatingai prekybos sektoriuje, bet aš kiek žinau, iš kavinių ir restoranų savininkų pradžioj būdavo iš tikrųjų konfliktinių situacijų ir ką mes norėtume kreiptis ir į mūsų klientus, na, iš tikrųjų tai yra, ne verslas nustato ribojimus. Verslas turi pasirinkimą arba dirbti, arba nedirbti. Tai norime visų prašyti tam tikro supratingumo, bet šiaip šiuo metu, va, šiai minutėje, kada aš kalbėjausi, tai kažkokių tai ypatingų konfliktinių situacijų nėra, bet tai dabar ir nėra. Yra pirmadienis, nėra piko diena. Tarsime, visi yra... Iš ryto nebūna eilių, kokia yra tikimybė, kad nebus eilių, bet vakare, kai žmonės po darbų galbūt pradės jau traukti prekybos centrus, gali būti ir taip, kad nakils nepasitenkinimas žmonių, kurie jau priversti bus ilgai laukti. Eilėse, jeigu taip atsitiks. Na, sudėtinga pasakyti, pamatysim, kaip veiks, kai kurie naudoja automatizuotas priemonės, kai kurie rankinių būdų, bet verslų tai yra didžiulis stresas irgi kaip ir klientam ir didžiulės investicijos, nes tai yra, tu turi investuoti papildomas žmogiškosius, kažkas tai jokauja, yra galimybių paso jau kontrolierius, tokia specialybė atsirado, nes tai iš tikrųjų... Ir didžiulė paklausa? Absoliučiai. O kalbant apie verslą, tai mes dabar dažniausiai kalbam apie tai, kad neturint galimybių paso, nebus galima patekti prie centrus, netgi vaistinės, į grožio centrus įvairiausius. Ir galima patekti. Kurie turi atskirą išėjimą, bet tie, kurie, tos vaistinės, kurios dirba prekybos centruose didesniuose, jiems galios. Turės, bus daroma, kad jos turėtų atskirą įėjimą. Tačiau šiuo atveju kalbam apie tą matomą pusę, bet galimybių paso nuo šiandien reikia ir įvairiausiams įmonėms, taip? Ne, galimybių pasas įmonėse darbo, santykiuose tarp darbuotojų ir darbdavio nėra taikomas kaip priemonė. Ten yra testavimas, kas yra vėlgi yra tikriausiai painiojama dažnai. Galimybių pasas tai yra taikomas tik tai klientam, liaudiškai tariant. O privalomas tai vadinamas testavimas, kada darbuotojai turi testuotis, jisai visiškai turi kitą režimą, valstybė už testus apmoka tiem, kuriem reikia. Dažnis testų yra tie, kurie nesiskiepia arba negali skieptis. Jiem yra gerokai na, ilgesnis, ne kas dvi dienas. Tai čia yra visiškai kitas režimas ir dėl to svarbu nepainioti galimybių pasų režimo, kuris yra skirtas paslaugom ir prekėm įsigyti su taip vadinamu privalomu testavimu darbo vietoje. Tai čia tie apribojimai taikomi tiems asmenims, kurie nepasiskiepė, taip, dirbti tam tikrą kontaktinį darbą arba gamybos. O pareiga tikrinti savo sveikatą, užtikrinti saugią aplinką ir tada tokie žmonės turi... Tai jeigu jie nesutinka skiepytis, jiems privaloma kas tam, tam tikrą... tarp 70 dienų periode testuotis, atlikti testą ir tą testą valstybė kompensuoja apmoka. Ten yra konfliktinių situacijų, kaip tai sprendžia?
sprendžiama yra. Be abejonės ten yra, nes ten yra keletas iššūkių. Pirmiausia, darbdavių yra iššūkių gauti taip vadinamus nemokamus laikus, nes yra iš tikrųjų dideli krūviai ir dabar pasijungia dar prie to privalomo testavimo, be paslaugų sektoriaus ir prekybos pasijungia ir transporto pasijungia ir gamyba, kas yra pakankamai daug. Kita vertus yra konfliktinių situacijų be abejonės tarp darbuotojų, nes vieniems darbuotojams yra taikomi vieni reikalavimai, kitiems yra kiti. Tai čia tikriausiai didžiausias iššūkis, bet su kuo darbdaviai dabar susiduria, tai yra darbo jėgos ypatingai milžiniškas trūkumas, ypatingai aptarnavimo sektorėje. Kiek tai susiję su tais minėtais reikalavimais, ar yra žinių, ne, tai kad išeitų žmonės iš darbų? Tai nesusiję, bet tada yra gerokai, kai visi galvoja, kad štai darbdaviai atleidinė žmonės, kurie yra nesiskiepi arba kurie ten nenori laikytis, tai taip nėra, nes darbuotojų trūksta ir dėl to darbdavys turi tartis ir sudaryti sąlygas tam darbuotojui, jeigu jisai ir dėl kažkokių tai nesuprantamų įsitikinimų, sunkiai paaiškinamų, nenori skiepytis, nenori, tai darbdavys dažnai turi sudaryti jam sąlygas ir, kaip sakant, pataikauti jam, kad jisai galėtų toliau dirbti. O kiek pasikeitė situacija, kiek pastaruoju metu galbūt turit informacijos, kiek žmonių pasiskiepijo daugiau, kokia dalis pasiskiepijusi į įmonėse, kuriams privalu tas skiepas arba testai? Tai be abejonės toks dalykas kaip testavimas privalomas, jisai skatina vakcinaciją, nes aš tai sakyčiau, dauguma žmonių, jie nėra kažkaip tai ideologiškai nusiteikę prie skiepus, gal jie turi tam tikrų baimių, neatsakytų klausimų ir be abejonės jie įsivertina, kad testavimas vis tiek nėra, tarsi, pats patogiausias dalykas, net jeigu ir tai apmoka valstybė. Tai akivaizdu matosi pagal testavimo tempus, pagal vakcinacijos tempus, kad tai didėja, bet vėlgi vakcinacija yra asmeninis apsisprendimas ir joks darbdavys, niekas ir valstybė neprivers žmogaus daryti to pasirinkimo, įskaitant tai, kad jis dabar turi opciją, pavyzdžiui, daryti testą, už kurį valstybė apmoka. Tai... Na, kai kurie mano, kad galbūt galima buvo vadovautis ne to botago principu, bet riestainio, meduolio principu ir labiau įtikinėti, skatinti, ar šiuo atveju ta politika, kuri vyko suprantama, pateisinama, taip ir turėjo būti, ar matėt kitų galimybių ir kitų alternatyvų? Aš tai sakyčiau, kad tikriausiai restainio arba skatimo principas visą laiką yra svarbus ir jisai turėjo būti ypatingai pirmame etape labai svarbus, bet dabar vėlgi sutikime, kada bene 70% suaugusių, jeigu nedaugiau yra pasiskiepijusi, tai ir tie, kurie pasiskiepija, jie irgi nesupras, jeigu staiga likusiem visiems valstybė pradės dalinti, kaip kažkas tai siūlo ten pinigus arba kažkas tai išmokas. Gal aš galėčiau sutikti, kad ypatingai senyvo amžiaus žmonėms, kai yra paradoksas 80 plus amžiaus žmonės, vis dar stipriai nesiskiepia lyginant su kitom šalim. Pavyzdžiui, Danijoje ten be ne 100% žmonių pasiskiepiusių yra. Na, Danai iš tikrųjų tikriausiai nieko nesiskiria nuo lietuvių, tąją prasme, kad jie irgi taip pat supranta tą informaciją, bet tose grupėse, ypatingai rizikingose grupėse, gal ten vertėtų taikyti ir kažkoje tai paskatų dalyką. Bet žmonės, vėlgi pavėluota, gal tą reikėjo šiek tiek daryti anksčiau, nelaukant, kol epideminė situacija prastės, nes dabar tie kažkokie bet kokie meduoliai ir pyragai jau atrodo šiek tiek keistai, kai situacija epidemiologinė prastėja, kai atveju daugėja, dabar siūlyti kažkokias, reiškia, nuolaidas, lengvatas jau labai tartinai atrodo. Na, bet žiūrėkite, bet kuriuo atveju mes turime visą galimybių pasų arba kitus reguliavimus, kurie yra tam tikras, sakykime, tam tikras, kad ribojantis dalykas, jo, ne tik verslui, bet ir žmonėms, ir pirmiausia žmonėms. Tai aš vis dėlto dar galvoju, kad yra dar galimybės neišsemtos kažkaip tai skatinti ypatingai senyvo amžiaus žmonės. Kitas dalykas, kad tai turi būti individualus pardavimas. Kaip aš sakau, individualiai reikia kalbėti su kiekvienam žmogum, nes tai yra kiekvieno žmogaus individualus apsisprendimas. Ir kažkokios tai kampanijos arba kažkokios tai nuosmeninti dalykai, mano įstikinimu nėra toks efektyvus dalykas, kaip kad ir to paties mediko pokalbis su pensininku tiesiog gyvas ir atsakymas į visus pagrindinius klausimus. Taip, apie tai kalba ir politikai, kai kurie, kad buvo galimybių kalbėti su žmonėmis ne vien tik tai draudimais arba reikalavimais, bet ir kitomis priemonėmis. Apie tai pakalbėsime netrukus po reklamos su politiku Algirdu Sysu, o Andriui Ramanauskui dėkoju už pokalbį, tai buvo verslo konfederacijos prezidentas. Sveiki dar kartą, tęsime naują dieną ir šnekėsimės dabar su Seimo opozicinės socialdemokratų frakcijos
seniūnu Algirdu Sysu apie tai, kad praėjusią savaitgalį buvo tarybos, partijos tarybos posėdis ir jame negailėta kritikos dabartiniai valdančiai daugumai dėl įvairių dalykų, pirmiausia dėl kaip valdoma pandemija, buvo pažerta nemažai kritikos kai kuriems ministrams. Pone Algirdai, laba diena. Labą dieną. Tai šeštadienį partijos taryboje skambėjo nemažai priekaištų vyriausybei, valdančiai daugumai. Kas netenkino opozicijos, kokie jo sprendimai ir veiksmai? Tai aš manau, kad netenkina tai, ką netenkina daliai Lietuvos piliečių. Manau, kad tiek sveikatos, tiek vidaus reikalų ministerijos, dar, ypač ministrų darbas sukelia įvairių labai nuomonių ir būtent šitie ministrai labiausiai ir pretenduoja, kad juos reikėtų keisti. Nes tiek užsieniečių nelegaliai kertančių Lietuvos suvaldymas buvo toks labai keistas, o komentarai ministrės dar keistesni, tiek kova su pandemija jau. Mes turbūt pradedam artėti kokį trečią ar tą ketvirtą bangą, kai kasdien vis girdim daugiau mirštančių ir daugiau susirgančių, nors vakcinų yra pakankamai. Tai kažkas pražiūrėta, taip sakant, liaudiškai. Tik žmonės jau nebenori skiepytis, nepakanka to 70, jau netgi ir sakoma, kad nepakaks to 70% kolektyvinio imuniteto ir kad reikia daugiau. Ar valdžia turi kokių nors priemonių, galimybių paskatinti žmonės vakcinuotis, skiepytis ir kažkaip išvengti to uždarimo visuotinio, apie kurį čia jau vis garsiau ir garsiau kalbama? Visada vyriausybės ar vadovai turi arba pirago, taip sakant, gabalėlį, arba botagą. Tai veikiama ir vienu, ir kitu būdu, tik tai tą reikia daryti laiku ir vietoj. Kai praleidžiami tam tikri laikotarpiai, tai tada vat, ir atsitinka taip, kaip atsitiko. Jo labiau, kad COVID-o virusas nėra status quo, jis visą laiką mutuojantis. Tai kad tai, ką sakė prieš pusantrų metų specialistai, gydytojai, jie sakė tai, ką jie turėjo tai dienai, kokią informaciją. Niekas turbūt negalvojo, kad jau praeis 3-4 įvairios mutacijos ir kiekvieną kartą virusas, taip sakant, prisitaiko prie naujų sąlygų. Ir ne viskas taip veikia, kaip mes tikėjomės, kad pasiskiepę ten bent jau vyresnio amžiaus, vidutinio amžiaus iki 70% sustos galimybė kitiems susirgti. Pasirodo, kartuojasi ir tie, kas pasiskiepijas, nes turėjau progos pasitikrinti savo antikūnių skaičių. Tai labai nuo didelio skaičiaus per 6 mėnesius sumažėjo. Na, dar ribos neperžengi, bet vadinasi, tai yra pastovus dalykas, jeigu mes nesurandam vaistų nuo šitos lygos, tai skiepas yra vienintelis. Taip yra, o ar ministrų pakeitimas, šiuo atveju, jeigu kalbam apie epidemiologinę situaciją, apie COVID-ą, ar čia ministro pakeitimas, ministro Arūno Dulkio pakeitimas, gelbėtų šitą situaciją, kaip jums atrodo? Nežinau, negalėčiau pasakyti, kad gelbėtų, bet na, paprasčiausia turbūt ir daugelis žmonių sako, kad taip tęstis negali. Niekas negali pasakyti, kad galbūt naujas ministras bus fantastiškas ir su visko susitvarkys ir visus įkalbės, paglostys, visi patys atbėgs, pasiskiepis. Nebandai, nežinai. Tai šiuo atveju paprasčiausiai reikia žiūrėti rezultatus. Jeigu mes patys, tiksliau vyriausybė, užsibrėžia tam tikrus, pasiekti tam tikrus rezultatus ir na, tai tos priemonės neduoda, rezultato, na, tai visados kažkas turi atsakyti. Šiuo atveju nekaltinu asmeniškai nei vieno ministro, bet neužtenka būti labai geru žmogum, kad būtum geras vadovas ir susitvarkytum su tom kylančio problemom. Tai čia jau toks jau gyvenimas. Bet ministrų vadovė, premjerė Ingrida Šimonytė, nemato reikalo keisti nei vieno dabartinės vyriausybės ministro, nei Arūno Dulkio, nei Agnės Bilotaitės, kurią čia jūs paminėjote. Kodėl tokia yra baimė? Ar čia tas ministrų pakeitimas
keltų grėsmę didžiulę kažkokią dabartiniai vyriausybei. Kaip jūs vertinat tokį nuogąstavimą, kad nereikėtų keisti? Iš vyriausybės pusės ko baiminamas yra? Aš manau, kad daugelis politikų, kurie būtų Ingridos Šimonytės vietoje, ko gero pasakytų tą patį. Nu, kai turi didelį galvos skausmą ir dar reikėtų keletą mažesnių galvos skausmų ten keisti vieną ar kitą ministrą, tai aišku, yra geriau pasakyti, kad viskas, galbūt ne viskas tenkina, bet pretenzijų ministram neturiu ir dirbam toliau, nes kadangi vyriausybė sudaryta iš trijų partijų, tai visi tie derinimai visada kelia daug problemų. Ir už tai geriau paprasčiausiai, taip sakant, laikytis kiek įmanoma iki paskutinės taip, ribos, o po to, jeigu reikės, tai galima ir pakeisti. Tai aš manau, taip, gali ir atsitikti. Čia galbūt bijoma kažkokios grandininės reakcijos, kad jeigu patrauksi, atstatydinsi vieną ar du ministrus, gali griūti ir daugiau jų? Tai žiūrint į ministrų reitingus, tarp pačių nepopuliariausių paminėtų ministrų nėra, yra dar nepopuliaresnių, taip sakant, tautoj. Tai aišku, kad kortų namelis gali griūti. O jūs kaip vertintumėt situaciją, jeigu pavyzdžiui ministrų pakeitimas pokyčiai ministrų kabinete padarytų kažkokios situacijos pagerėtų nuo to, nu, sumažėtų galbūt įtampą dabartinę esantį milžinišką. Kaip jūs manot, ar čia tas pakeitimas jau būtų tragedija valdantiesiems? Tragedijos tikrai, šventos vietos tuščios nebūna, tai užpildomos, bet aš manau, kad nuimtų tam tikrą įtampą. Na, pažiūrėkim į protestuojančių reikalavimus, ką kritikuoja, ką prašo, taip sakant, pakeisti. Tai, na, paprasčiausiai neliktų argumentų, arba liktų dar mažiau tų argumentų, ko jie pageidauja. Tai prisiminkim, ką padarė Skvernelis, kai buvo daug problemų su švietimo ministrė, paėmė dar du nuėmė. Tai profilaktiškai sakant, ir nuo to nei vyriausybė kažkas nukentėjo, nei valstybėje prasidėjo kažkokia griūtis. Ir tuometinis premjeras Skvernelis, na, šiek tiek tuo metu bent jau sustiprino savo pozicijas, tas išėjo į tarsi ir naudą, bet čia, ko gero, labai svarbu yra laikas, ar tinkamas laikas tiems pokyčiams. Tai kaip manot, įvyks tai ar neįvyks, kokiu metu įvyks? Galima. Jeigu toliau mirtis nuo COVID-o didės, jeigu susirgimų skaičius didės, aš manau, pati premjerė bus priversta imtis tų sprendimų. Taryboje taip pat diskutavote ir apie situaciją opozicijoje. Jinai irgi nėra tokia pakankamai tvirta opozicija, nemažai sumaišties, ypač po to, kai iš valstiečių ir žaliųjų sąjungos frakcijos, didžiausios opozicinės frakcijos pasitraukė buvęs premjeras Saulius Skvernelis su komanda savo žmonių. Tai čia vėlgi, ko gero, labai naudinga tokia situacija yra valdantiesiems, kad opozicijoje nėra sutarimo. Ką taryboje nusprendėt, kaip tvirtinsit opozicijos galias, įtaką ir panašiai? Tai noriu turbūt nuliūdinti, gal kitiem pasidžiaugti šalininkam, kad mes nekeitėm savo tarybos sprendimo, o mūsų tarybos sprendimas, kuris buvo priimtas iškart po rinkimų, kad mes esam konstruktyvi opozicija ir mes nesijungiam į jokius opozicinius darinius. Tai tą mes tą tradiciją pratesime, mus nevilioja opozicijos lyderio postas, darbus galima atlikti ir nebūnant opozicijos lyderio posto, neturint to posto, tai yra vykdyti savo programos nuostatas, stebint, ką daro vyriausybė, kritikuojant ją, kviečiantis ministrus. Na, o neformaliai, kaip bendravom, taip toliau bendrausim su opozicinėm frakcijom. Tai panašu, kad opozicija gali artimiausiu metu ir neturėti to opozicijos lyderio. Ar vis dėlto įsivaizduotumėt, kad kažkokie susitarimai bus pasiekti, tarkim, be jūsų, be socialdemokratų, kurie turi kiek 13 frakcijos narių, taip? Taip. Aš manau, kad galima suklijuoti valstiečius, Viktoro Uspaskicho komandą, reformų frakcija, kurioje yra regionų, taip?
Ai, atsiprašau, ne reformų, regionų. Tokiu atveju šios trys frakcijos, jų koalicija galima opozicijoje turėtų daugiau kaip 40 balsų, taip, bet tokiu atveju Saulius Skvernelis liktų už to susitarimo borto. Ar jūs įsivaizduotumėt, kad Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga, darbo partija, regionų partija ir Skvernelio frakcija galėtų kartu dirbti opozicijoje, susitarti dėl opozicijos lyderio? Ar čia yra ne vis dėlto Skvernelis su Karbauskiu nesusitars? Ne, aš manau, tai jeigu jie būtų susidarę, tai nebūtų įsiskyrę, tai čia jau vienareikšmiškai, tai niekas nebrenda į tą pačią upę, kurią tarbrido sunkiai, nušalo kojas ir išlipo, dabar sako, lipkit vėl į tą pačią upę, nu nelips niekas. Yra galimybė, kaip ir sakiau, yra kitos trys frakcijos su labai keistais požiūriais, keistais atstovavimais, na, gali būti toks radikalių jėgų ir radikalių Seimo narių konglomeratas, pradedant su už jos ribų vadovaujančių Tijūnų. Tai bet kokiu, jeigu tokia situacija opozicijoje bus, tai čia bus tokia kaip ir lengvata valdantiesiems, jie ir toliau galės jūs žiūrėti taip kaip visą laik besislankiančius iš vienos pusės į kitą, tikėtis paramos tam tikrais klausimais, apie ką dabar kalbama, pavyzdžiui, ir iš naujos frakcijos, Skvernelio suburtos frakcijos, kad galbūt jie bus tie balsai. Tai tokia situacija nėra palankia opozicijai ir labai gera valdantiesiems, ar nesutiktumėt? Ne, nesutikčiau, neskubėkite, leiskit pradėti dirbti ir pamatysim, kaip konservatoriam ir valdantiesiam bus lengva dirbti. Jiem ir šiandien trūksta balsų. Kodėl jie padarė vėl du balsavimus? Tai, aišku, argumentuoja per dienos posėdį, tik atskiri, kad galima būtų surinkti ministrus, kurie yra ir Seimo nariai, ir ministrai. Pamarščiausia, balsai visada ant ribos. Ir jeigu opozicija labai nori, ir plus dar jeigu tai yra klausimai, kuriems nebeingi ir kai kurie pozicijos atstovai, tai pamarščiausia, jie nepraeis. Jeigu opozicija nori, kaip sakėt, bet pasižiūrėsim, kokie tie norai bus, netrukus įsitikinsime, nes Seimo rudens sesija ką tik prasidėjo ir įvykių bus gausu, tai sekite, žiūrėkite Lietuvos ryto televiziją, šiandien darbą baigiam, iki malonaus.